Mazeikiai is green district heating system city, and Mažeikiai with such as 3,000 of population is located in northwestern part of Lithuania. It is one of the most densely populated regions. Therefore, environmental protection and reduction of air pollution are among the priority issues to be resolved by the municipality. Sorry, but about our success story in district heating, I'll continue to speak my native language. Iki 1974 metų Mažeikių šilumos tiekimas buvo organizuojamas iš daugelio katilinių ir tai sukeldavo didelį oro užterštumą ir praktiškai prieš 50 metų buvo priimtas strategiškai teisingas ir ekologiškas sprendimas. Tai buvo pastatyta viena katilinė su didelio galingumo katilais, pradėtas tiesti centralizuoto šilumos tiekimo vamzdynas ir taip pašalinti taršus vietiniai šaltiniai ir pagerinta bendra oro kokybė mieste. Šiuo metu centralizuoto šilumos tiekimo sistemos tinklų ilgis yra 49 km, bendras galingumas yra 85 MW ir maždaug 90% miesto pastatų yra prijungta prie centralizuoto šilumos tiekimo sistemos. Virš 70% vartotojų sudaro gyventojai. Ir per metus maždaug šilumos gamyba yra 160 gigavatvalandžių. Kasmet pakeičiam apie 2 km vamzdžių, pajungiame naujus vartotojus ir pailginam apie pusę kilometro esamą šilumos tiekimo sistemą. Bendrai šilumos tiekimas Mažeikių mieste yra organizuojamas vadovaujantis bendro planavimo dokumentais arba pagal specialųjį šilumos ūkio planą. Ir pagrindinis uždavinys tai yra patenkinti šilumos vartotojų poreikius mažiausiai galimomis sąnaudomis ir kaip galima sumažinant poveikį aplinkai. Pagrindinis akcentas yra orientavimasis į atsinaujinančių energijos išteklių panaudojimą. Per paskutinius 15 metų šilumos tinklų modernizavimui, plėtrai, šilumos tinklai investavo virš 10 milijonų eurų. Dalis lėšų tai buvo panaudota kaip finansinė parama iš ES struktūrinių fondų. Ir ką mes šiandien turim? Tai Mažeikiai vieni iš pirmųjų pradėjo naudoti atsinaujinančius energijos išteklius, tai yra biokurą šilumos gamybai. Ir pirmas biokuro katlas buvo pastatytas 2002 metais. Šiandien mes jau gaminam apie 99% šilumos energijos iš atsinaujinančių energijos išteklių. Tai gavom trigubą naudą. Panaudojam vietinį kurą, sumažinam oro taršą, sumažinam priklausomybę nuo iškastinio kuro ir be jokios abejonės sumažinam kainas šilumos vartotojai Mažeikių mieste. Per pastaruosius 5 metus mes pakeitėm apie 60% visų vamzdynų. Tas leido sumažinti nuostolį iki 15%. Dar didesnę naudą klientai gauna prisijungdami prie tinklo. Taigi mes plečiam vartotojų ratą, tuo pačiu gerinam ir mūsų ekonominius rodiklius. Ir jeigu mes paimsim Lietuvos nacionalinę priklausomybės strategiją, kurioje yra pasakyta, kad iki 2050 metų visa šilumos energijos gamyba turi būti gaminama iš atsinaujinančių išteklių, o 90% pastatų miestuose pajungta prie centralizuotos šilumos tiekimo sistemos, tai mes galime teigti, kad mes jau pasiekėme šį rodiklį. Tada kas mūsų laukia ateityje? Vyksta namų renovacija, šilumos kiekis mažėja, vartojimas. Mums reikalinga naudoti kitus energijos šaltinius. Vėlgi, ką mes esame numatę? Mes turime šalia gamyklą, kuri tai yra akcinė bendrovė Orlen Lietuva, kuri turi perteklinės energijos, vėlgi pagal ES šildymo vėsinimo strategiją būtina išnaudoti perteklinę šilumą.
Taip pat reikia akcentuoti atsinaujinančių energijos išteklių panaudojimą ir plėtrą, naujas technologijas, tai yra ir saulė, ir šilumos siurbliai, ir šilumos kaupimas, na ir būtina centralizuotos šilumos tiekimo sistemos plėtra, kas leistų sumažinti taršą. So Mažeikiai city heating is almost carbon neutral and based on environmental friendly local biofuel resources, and that is beneficial for heat users, for city economy and society in general. After all, we are all connected.